Kultūros ritmas. Sveiki, klausotės Lietuvos kultūros tarybos laidos Kultūros ritmas. Šiemet Lietuvos kultūros taryba mini savo veiklos 10-metį. Per tą laiką dirbo 3 Lietuvos kultūros tarybos narių susirinkimo kadencijos, tiksliau įpusėjo 3. Įpusėjo ir 2 regioninių kultūros tarybų kadencija, formuojanti tolygios kultūrinės raidos programos prioritetus ir vertinanti jos paraiškas. Per 10-metį Lietuvos kultūros tarybos ekspertų buvo apie 900 kultūros ir meno profesionalų. Žinoma, per visą tą laiką vyko ir nuolatinė Lietuvos kultūros tarybos komandos kaita. Per 10 metų taryba paskirstė daugiau kaip 200 milijonų eurų, sulaukė 70 tūkstančių paraiškų ir iš jų finansavo beveik 26 tūkstančius. Ir apie Lietuvos kultūros tarybą greičiausiai savo matymą ir nuomonę turi kiekvienas paraiškos teikėjas, projekto vykdytojas, ekspertas ir Lietuvos kultūros tarybos komandos narys. Tačiau atrodo, kad tie, kurie susiduria su taryba iš vidaus, iš arčiau pamato įvairias ir skirtingas jos perspektyvas. Tad ir šiandien norisi pasikalbėti apie tarybos užkulisius, apie jos 10-metį, apie tai, kaip jinai atrodė anksčiau, kaip atrodo dabar ir kaip atrodo iš skirtingų perspektyvų. Ir šiandien kalbėsime apie tai su buvusiu Lietuvos kultūros tarybos administracijos direktoriumi, o dabar prezidento patarėju Mindaugu Bundza. Sveiki, Mindaugai. Sveiki. Ir menotyrininku, ilgamečiu kultūros tarybos ekspertu, o dabar regioninės kultūros tarybos nariu Ernestu Parulskiu. Sveiki. Ir laidą, kaip visada, vedu aš, Karolina Bagdonė. Tai pradėkime nuo pradžių, čia mano ilga įžanga buvo, bet jūs abu su taryba esat nuo pat jos pradžios, man atrodo. Jūs, Mindaugai, pradėjot nuo 2014 metų, Ernestu, jūs prisijungėt kaip ekspertas. Taip, irgi nuo 14 metų, kaip tik prieš laidą, kadangi aš laiškų netrinu, pasižiūrėjau, kada gavau pirmą laišką iš lkt.lt. Ir tai buvo 14 metų laiškas, kad aš atrinktas į ekspertų grupę. Tai visus 10 metų esat kartu. Tai kaip atrodė tuo metu taryba, kai pradėjote joje dirbti prieš tą 10-metį? Man ta pradžia buvo pakankamai nuosekli, tai yra nebuvo kažkokio tai staigaus slenksčio peržengimo, nes aš prieš tai ir dar kurį laiką paraleliai kartu su kultūros tarybų, ekspertavimo kultūros taryboje buvau ir spaudos rėmimo fondo ekspertų ir pačioje pradžioje kažkaip taip ir galvojau, kad tai yra tas pats, kas spaudos rėmimo fondas, tik tai kiti pinigai ir viskas. Ir vienintelis skirtumas. Vėliau ir gana greitai aš supratau, kad skirtumai yra ir pakankamai ženklus, bet norėdamas išlaikyti mūsų pokalbio dinamiką, dabar nesakysiu, o jeigu nepamiršiu, pasakysiu vėliau. Taip, mano ta pradžia tai tokia, kaip čia, iš kelių perspektyvų. Tai iš tikrųjų tai buvo iš tikrųjų pirmoji tokia rimta, vadinkim taip, darbovietė. Tai aš 14 metais, jeigu čia Ernestas mailus žiūrėjo, aš nežiūrėjau, bet aš, man atrodo, prisimenu, kad aš balandžio mėnesį lygtais pradėjau dirbti. Prieš tai atsitiktinai pamatęs, konkurso kvietimą vienam iš socialinių tinklų. Ir tiesiog suaplikavau tuo metu ir pradėjau darbuotis. Tai aš atradau organizaciją iš tikrųjų jauną, nes jai buvo ten keli mėnesiai. Kaip tik prieš porą, man atrodo, savaičių ar ten laiko, aš tiksliai dabar neprisimenu, bet buvo paskelbti pirmieji rezultatai. Tai ten tokio sujudimo, kultūros bendruomenėje dėl to virsmo iš kultūros rėmimo fondo į kultūros tarybą natūraliai buvo. Tai organizacija tokia jauna, dinamiška, kūrėsi, sakykim taip, su tuometinės pirmininkės Dainos Urbanavičienės lyderystė, taip pat su pirmosios kadencijos tarybos nariais. Tai mūsų tuo metu administracijų, man atrodo, buvo ten 15, gal 16 žmonių, nors aš aplikavau į tuo metu, aš dabar tiksliai neprisimenu, kaip vadinasi skyrius, bet ten stebėsenos ir analizės, man atrodo, skyrius į specialistų lygmenį buvo atrinktas. Tačiau jau pirmosiam darbo dienom buvo pasakyta, kad šiek tiek tas funkcijas reikės pristabdyti, nes tiesiog yra darbo su paraiškom ir su ataskaitom daug ir mus ten permetė tos keli žmonės iš karto darbuotis
su paraškom, su konkursais, su kvietimais ir taip toliau. Tai tokia buvo ta pradžia. Abudu prisijungėt tuo pačiu metu iš esmės, tai kodėl nusprendėt iš vis prisidėti prie tarybos, nes tuo metu tikrai tarybos įsikūrimas buvo sudėtingas ir ilgas procesas ir kultūros bendruomenė buvo ir susiskaldžiusi ir vieni pasitikėjo, kiti labai kritikavo, vieni bijojo, kiti galbūt tikėjosi visiško proveržio, o jums, kodėl judu abu, iš esmės tuo pačiu metu, kaip kūrėsi taryba ir prie jos prisijungėt? Aš tai gal pradėsiu, nes manau, tai tokie visiškai pragmatiniai motyvai buvo ir motyvacija, tai tiesiog ieškojausi darbo ir sakau, pamačiau atsitiktinai visai šitą tą kvietimą. Bet aišku, ruošiantis pokalbiui, ten dėl darbo, sakykim taip, vadinkim, ar ne, pradėjau žiūrėtis, kas čia per organizacija, kokie čia tie dalykai ir vėlgi, kaip ir minėjau, kaip tik prieš porą savaičių ten buvo tie rezultatai, dabartinėse tarybos patalpose, pirmam aukšte, ten toj salytėj tokioj, man atrodo, buvo tokia konferencija padaryta, pristatanti rezultatus, ten tikrai buvo tokio daug netikrumo, sakykime, situacija jausmo, ką ir jūs minėte. Tai man ruošiantis, reiškia, ten darbo pokalbiui tikrai buvo tokia, kaip čia pasakyti, bandymo ir pačiam susigaudyti tose aplinkybėse. Aš nesakyčiau, kad aš buvau tuo metu, 14 metais, kažkaip labai plačiai ar reiškia, išsamei susipažinęs, sakykime taip, su institucijom, kurios veikia kultūros politikos arba bendrai politikos srityje. Tai tų niuansų aš tikrai tuo metu negalėjau užčiuopti, ką užčiuopiau, sakykime, tai pradėjęs darbuotis. Tai mano pradžia buvo tokia daugiau pragmatinė iš tokių, vadinkim taip, savanaudiškų paskatų. O maniškė irgi lyg ir sėtusi su jumis, su jūsų paskata, Mindaugai, bet jinai yra truputį blogesnė, nes aš nusprendžiau patekti į ekspertus dėl arogancijos. O ta arogancija kilo dėl to jau mano minėto darbo kaip ekspertas spaudos rėmimo fonde ir aš buvau patenkintas savo darbu tame fonde, bet nepatenkintas pačia institucija, nes man atrodė, kad viskas yra ne taip ir viską galima padaryti geriau. Ir pamatęs, kad ir plus aš jau buvau šiek tiek dirbęs ne kaip ekspertas, bet kaip paraiškų teikėjas su kultūros fondu. Kultūros rėmimo fondu. Kultūros rėmimo fondu. Ir sudėjus tas abidvi patirtis ir tas mano nuostatas, kad aš protingiausias ir žinau, ką daryti. Ir štai yra nauja institucija ir tiesiog man atrodė akivaizdu, kad aš ten turiu būti, kad gelbėti šalį ir šalies kultūrą. Viskas, aišku, buvo truputį ir gerokai ne taip, bet intencija štai tokia. Arogancija. O su kokiais lūkesčiais atėjot? Tikėjotės pakeisti šalies kultūrą? Ką patys matėt kaip tarybos tuo metu esmė? Prieš pradedant darbą, dar nežinant, kaip jis atrodys ir kaip ir vyks, aš norėjau įgyvendinti ne tai, kad jokiais būdais nesvajonę ar būseną ar misiją, bet aš buvau įsitikinęs, kad kiekvienas geras projektas turi gauti finansavimą. Tai vėlgi yra tas arogantiškumo slenkstis, bet jis iš tikrųjų yra pakankamai realus, nes vėlgi tikrai įsivaizduoju, kad tie paraiškų teikėjai, kurie, tarkim, negaudavo finansavimo, jie gali ir su manim nesutikti, bet man iki šiol atrodo, ir net netrodo, o savo subjektyvioje aplinkoje aš žinau, kad nebuvo nei vieno projekto, gero projekto, kuris negautų finansavimo. Būdavo, aišku, kelios, sakysim, tokios organizacinės klaidos, kai projektai patekdavo ne pas tuos ekspertus, bet tai yra išimtis, o ne būsena. Ir štai su tuo tas noras, kad kiekvienas geras projektas turi gauti finansavimą, jis ir yra, tai ir buvo ta bazė.
aš kadangi, kaip sakiau, aplikavau tą tokią poziciją, reiškia, stebėsenos analizės, tai aš ten prisimenu, kad vėlgi ruošiantis tam darbo pokalbį, ten dėliojau kažkokius modulius, sistemas, kaip čia galima būtų, reiškia, įtraukti kuo platesnę ten tyrėjų bazę, akademinę bendruomenę ten ir taip toliau ir panašiai. Vėlgi realybė buvo šiek tiek kita, padiktuota objektyvų tam tikrų priežasčių, bet po to darbo eigoje, reiškia, tos mano planus, žinoma, pakoreguotus pagal tą objektyvę realybę, kitais formatais, sekančiais etapais iš tikrųjų pavyko įgyvendinti. Tai kadangi taryba pažįsta dabar ir iš vidaus, ir iš išorės, galima taip sakyti, tai man norisi pakalbėti apie tai, kaip atrodo jums tie procesai būnant ir viduje, ir būnant išorėje, nes jūs dabar, Mindaugai, kaip ir skaitotės išorėje, nors vis dar esat aktyvus, man atrodo, kultūros tarybos veiklos siekėjas ir apie tai nuolat tikrai tikiu yra ir jūsų galvoje, ir darbotvarkiai, o jūs, Ernestai, dabar esat jau regioninės kultūros tarybos narys, tai vis dar kaip ir viduje, bet kaip ir truputį išorėje. Ir vienas dalykas, ką aš čia noriu paklausti, kuo tie procesai skiriasi, kad kaip ir pradėjau pačioje laidos pradžioje, kad tie, kurie ateina į tarybą, tarsi lyg ir pakeičia savo matymo perspektyvą. Ir kad neretai, pavyzdžiui, dabar, kai darėm savo apklausą 22 metais apie tai, kaip atrodo taryba pareiškėjams ar šiaip žmonėms, kurie susiję su kultūra, tai buvo tokių niuansų, kur, pavyzdžiui, kad pasitikė organizacija, bet nepasitikė sprendimais. Arba kad kai gaunu finansavimą, tai pasitikiu, o tai kai negaunu, tai nepasitikiu. Arba kai pabūnu truputį viduje, tai jinai atrodo visai kitaip. O kaip jums atrodo, būnant tose, lyg ir atrodo abiejose barikadų pusėse? Man tos situacinės kaitos dėlionės, jos yra vėlgi tiesiog labai susijusios su pačia organizacijos istorija ir jos kaita, kurią, kaip jūs ir sakėte, ilgai dalyvavau kaip vidinis ekspertas ir būtent iš ekspertavimo pusės ta kaita ypatingai gerai ir matosi, nes vėlgi priminsiu savo nuotykį prieš laidą, kur pasižiūrėjau savo paštą susirašinėjimą, ten buvo beveik 1000 laiškų gautų ir turbūt 1000 laiškų atsakytų. Ir tuo pačiu yra ir prikabintos bylos ir aš pasižiūrėjau pirmosios vertinimus ir savo paties, ir kitų. Ir mano, aišku, irgi nebuvo ypatingai tobulos ekspertizės, bet kai kurių ekspertų ekspertinė išvada buvo tokia, vienas žodis – neremti arba remti. Ir dabar matydam, ir tai atrodė visiškai natūralu. Mes, aišku, kalbėdavom, kad galbūt reikėtų šiek tiek galbūt ir labiau argumentuoti, bet faktiškai galvojam, kad tai yra viskas gerai. Ir kai prisimenu, man atrodo, praėjusiais metais ar užpraeitais metais darytas jo paskutinėsias ekspertizės, paskutiniuosius su manim, kur aš pats dalyvavau posėdžius, tai ta ekspertų būsena ir supratimas, kad reikia atsisakyti tos galbūt ir ne visiškai sąmoningos, bet arogancijos, dabar jau kitokios arogancijos, ir kuo išsamiau, empatiškiau ir tiksliau nenaudojant biurokratinės kalbos, paaiškinti paraiškos teikėjų, ypač tam, kuris negauna finansavimo, kodėl tai buvo padaryta, plus su nurodymais iš ekspertų pusės, tai aišku, ne nurodymais, bet tokiais patarimais, ką reikėtų pastiprinti, kad vienoks arba kitoks projektas gautų finansavimą, tai yra milžiniškas skirtumas nuo, sakysim, vieno žodžio iki ilgo, beveik puslapio dydžio konsoliduoto komentaro, kuris būtų ne vien tik tai kaip sprendimas, ar netgi kaip nuosprendis, o kaip kolegiškas bendravimas su to paties lauko kūrėjais ir varytojais. Aš sakyčiau, atliepiant iš tikrųjų tai, ką Ernestas kalba, turbūt visas tas procesas buvo, mes ir sakydavom, kad Lietuvos kultūros taryba yra savotiška kultūros bendruomenės savivaldos manifestacija, ar ne? Tai vat visas tas, sakykime, šitam kontekste tą žodį vartokim tokį demokratizėjimo, reiškia, procesas, kai reiškia, vėliavėlė ir visa atsakomybė pačiai bendruomenė iš esmės yra perduodama, taip, su valstybės pagalba, su institucija, su struktūra, su administravimu ir taip toliau, bet
tiek taryba, tiek, reiškia, ekspertų korpusas yra pati bendruomenė. Šičia turbūt yra pats didžiausias pokytis, kuris ir eina. Ir iš čia ateina ir visi šitie, gerai, kad per savirefleksiją, bet turbūt ir per administracijos paskatinimą vienu ir kitu etapu, reiškia, ekspertam ir kitiems elementams tarybos sistemos, kad, iš tikrųjų, tu pats esi bendruomenės dalis, tu pats esi atsakingas už bendruomenės tą tokią sveikatą ir higieną. Ir tie dalykai, aišku, iš administracijos perspektyvos, tai tu puikiai šitą supranti, nes mums visą laiką mes patys savo tą kartodavom, reiškia, tiek iš tarybos pirmininkės, tiek iš tarybos narių, tas, tokia atsakomybė už bendruomenę buvo. Tai tu suvokdamas tą resursų, reiškia, iš vienos pusės resursų ribotumą, bet iš kitos pusės tą, tokią maksimą, sakykime, imperatyvą, kad kiekvienas geras projektas, reiškia, turėtų būti finansuotas. Tu visus procesus, reiškia, ir bandai dėlioti, kad šitie dalykai būtų atliepti. Tai čia turbūt pagrindiniai aspektai yra. Žinoma, per tuos 7 metus, kiek aš buvau taryboje viduje, ten tų variacijų įvairiausių buvo, bet turbūt čia yra pagrindinė šis, kad, reiškia, pati bendruomenė save valdo, žinoma, kaip ir sakiau, per tam tikrus institutus, kurie yra įkurti. Ar, pavyzdžiui, nebūnant viduje, tai, kas vyksta išorėje, būtų aišku? Ar būtinai reikia pabūti viduje, pavyzdžiui, būti ekspertų, būti administracijos darbuotojų, kad suprastum tai visgi, kaip veikia taryba. Nes neretai, man atrodo, kad į tarybą kartais yra žiūrima ir tikimasi, kad jinai tikrai milžiniška institucija su dideliu pinigų kiekiu, galinti ten apriepti viską. Arba priešingai atrodo, kad jos yra tiek daug visur, nors tas biudžetas tikrai labai, palyginti nedidelis. Ar keičiasi ta perspektyva, kai esi ir ten, ir ten? Aš nežinau, ar tikrai visiems reikia turėti visas perspektyvas vienodai. Aišku, čia grubiai sakau, yra niuansų, bet iš vienės visi turi dirbti savo darbą. Ir jeigu savo darbą dirbi blogai, tai tada yra atitinkamos, reiškia, procedūros vienokios ir kitokios, dėl kurių tie vaidmenys, sakykime, taip gali skirtis. Bet mano supratimu, administracijų darbuojantis, tu tikrai supranti tiesiog, kad tu turi, ne mandatą, bet atsakomybę ir pareigą. Valstybės tarnyba irgi įpareigoja ir duoda tam tikrus rėmus veikimo. Bet taip pat jau iš tokio viešo administravimo perspektyvos, kadangi tu dirbi su pakankamai aiškia auditorija. Aišku, jinai skiriasi ir ten jie galima modeliuoti, kiek kada ateina, kokį konkursą paleidžiant, kokie nauji pareiškėjai ateina į konkursus ir taip toliau ir panašiai. Bet lūkesčių valdymas bendraja prasme, man atrodo, irgi tokia institucija kaip kultūros taryba yra labai svarbus. Ir aišku, lūkesčių valdymas yra tiek per papasakomo proceso, bet taip pat tiek per tokią užtikrintą sprendimų priėmimą. Ir to užtikrintos argumentavimo, reiškia sprendimų priėmimų. Tai aš nesakyčiau, kad visiems pareiškėjams reikia būtinai pabūti viduj. Žinome, kad ir per tuos metus ir iš bendruomenės buvo tokių, reiškia, pasvarstymų ar pasiūlymų, kad gali rotuotis ten, reiškia, po 3 metus pabūti išorėje, po to ateiti į administraciją, padirbti su sritim, pakuruoti ir taip toliau ir panašiai. Mano supratimu, mūsų bendruomeniai tas neveiktų dėl įvairiausių priežasčių, bet pasitikėjimas bendras turėtų būti formuojamas per sprendimų priėmimą, jų tokį tvirtumą, ta prasme, kad taryba yra užtikrinta jais, užtikrinta dėl to, kad žino, kad visos procedūros ir visi kiti dalykai yra padaryti teisingai. Aš tik taip ir yra. Ir aš tik paantrinčiau, kad štai apie tos lūkesčių valdymą, tai yra valdymas jau yra iš karto turi tą administracinį skonį. Aš dar prisimenu ir jau savo paties patirtį, kaip, sakysim, aš dalyvaudavau lūkesčių nevaldyme, bet lūkesčių edukavime, jau kaip ekspertas. Tai prasidėjo, aišku, ne iš karto, nes, kaip jūs atsimenat, iš pradžių ekspertai buvo užslaptinti
totaliai, nebuvo galima iš viso nei kalbėti, nei rodyti ir niekas nieko nežinojo nieko apie tai. Vėliau atsirado bendrieji sąrašai ir po truputį pradėjo, sakysim, tas švelnėti. Be abejo, nebuvo galima kalbėti su paraiškų teikėjais apie jų projektus ir visą kitą, bet aš jau, sakysim, pradirbęs kokius 5, sakysim, pusę to mūsų aptariamojo laiko, aš jau pradėdavau aiškinti, ypač kai išgirsdavau teiginius iš tokius visiškai klaidingus, kad, pavyzdžiui, taryba viską nusprendžia. Tada aiškini, kad viską nusprendžia ekspertai, bet ir taip toliau, tokius pačius paprasčiausius dalykus, kurie lyg ir tai yra nelyg ir jie yra visi surašyti tarybos tinklapyje, bet be abejo jųgi niekas neskaito. Ir štai tas, sakysim, toks fonetinis pokalbio aiškinimas, jis padėdavo. Ir ne tai, kad sakyčiau, kad aš pastebėdavau kaitą paraiškų teikėjų, bet turbūt ne vienas aš toks buvau aiškintojas, kaip tai turėtų, kaip viskas yra iš tikrųjų. Ir tada tas sunormalėjimas per edukaciją jis įvykdavo. Tai čia tiesiog toks papildomas štrichas lūkesčių stumdymui. O kai sužinodavo, kad esat susiję su kultūros taryba arba, pažiūrėjau, kad joje dirbat, kad esat ekspertų, tada, kai jau tai buvo vieša, ar klausdavo, tai žiūrėk, tai aš čia turiu tokią idėją ir tada visi norėdavo su jumis pasikonsultuoti. Ar sulaukdavo tokių klausimų? Jeigu iš ekspertinės pusės, tai net negalėčiau pasakyti iš kitų savo pažįstamų. Galbūt tai ir yra, kurie irgi, sakysim, tose pačiose grupėse būdavo, nes mane palikdavo ramybėj, tai yra niekada nesugavęs net užuominų, kad reikėtų taip arba kitaip padaryti. Priešingai negu, sakysim, su kitomis dalyvavimas kitose komisijose, ten premijų arba dar kažko. O čia kažkaip ir kažkodėl suveikdavo tas atstumas, jis nebūdavo pažeidžiamas. Tai net nežinau, kodėl tai įvyko, bet galbūt naujos institucijos pareiškimai ir pats susiformavimas taip ir viską suformulavo. Arba tiesiog man pasisekė ir kitiems. Kadangi aš kai pradėjau darbuotis, tai mano viena funkcijų buvo konsultuoti lauką, tai ten to konsultavimo ne draugų ten kažkokių ir taip toliau, bet bendrai žinoma, kad būdavo. Po to, kai funkcijos keisdavo, tai tiesiog tais vienetiniais atvejais labai maloniai nukreipdavo ir į kolegas, kurie kuruoja ten atskirą sritį programą ir tų klausimų tiek ir būdavo. Žinoma, kad yra tose ratuose, kai pradedi būti žmonių, kurie vienaip ir kitaip ten teikia paraišką ar dalyvauja projektuose, tai natūralu, kad tas toksai nepadidintas stiklas, bet toks kažkoks, kokį čia žodį pavartoti, nežinau, nedėmesys, bet kažkas į tą pusę reiškės būdavo, bet man atrodo pakankamai greitai vėlgi per procedūras tam tikras ir per viešą tam tikrą komunikaciją suformuoji, kad žaidimo taisyklės iš esmės visiems yra vienodos A, o B, grįžtu prie to, ką anksčiau sakiau, kolegos, mes čia šnekam apie jūs pačius, apie bendruomenę. Aš nesu nei meno kūrėjas, nei jokia forma, tai jūs patys savo valdot, ar tikrai čia norėtumėt, kad, taip sakant, aš čia jums kažką padėčiau jums ar ten kažkam kitam. Tai to nereikia artikuliuoti, žinoma, nereikia to sakyti, bet tas toksai, sakau, per bendrą foną jisai ilgainiui išsivysto, o galų gale tas naujos institucijos, ką Ernestas minėjo, reiškia, tas toks ritmas, jis per porą metų irgi suformuoja tam tikras praktikas. Ir jeigu ten pradėsi žiūrėti, reiškia, nuo 14, 15, 16 metų, ten jau 17 metais, gal net 16 jau tendencijos veikimo, vėlgi tos auditorijos, ne auditorijos šią prasme, bet tų pareiškėjų bendruomenė, su kuria taryba darbuojasi, jinai yra vis tiek pakankamai baigtinė savo skaičiumi, ar ne, ten kažkas galbūt dėl vienokių ir kitokių priežasčių nebeteikia paraiškų, nauji ateina, ar ne, jie irgi gauna patirties ar per savo patirtį su taryba, ar per bendruomenę bendraudami ir taip toliau. Tai čia, reiškia, tam tikrus, elementus tiesiog natūraliai prie darbo principų yra neprisitaikoma, bet jie atpažįstami ir tampa suprantami bendruomenė. Vienas svarbus dalykas, apie ką
iš esmės kalbasi tie, kurie yra susijęs su kultūros taryba, tai apie jos problemas ir apie tai, ką reikėtų tobulinti ir keisti jos veikimo modelėje, jos administravime, be finansų, kurie visada galėtų būti didesni. Tai kaip jums atrodytų, kokios yra dabartinės, pavyzdžiui, kultūros tarybos problemos ir ką siūlytumėt tobulinti arba ką matytumėt, kas vertėtų būti kitaip daroma? Aš gal pradėsiu, nes aš manau, kad Ernestas bus, taip sakant, tiesesnis ir jo, konkretesnis. Aš iš vienos pusės reiškia iš tos patirties, kurią turėjau aš taryboje ir dabar stebint tuos kelis metus šiek tiek iš atstumo, mums visą laiką būdavo svarbu suprasti, kokia yra kultūros tarybos kaip institucijos vieta bendroji institucijų sąrangai. Santykis su kultūros ministerija. Ar ne, žinome, kad čia visa ta reforma ir įvyko dėl to, kad tas santykis pasikeistų, kur yra sprendimų priėmimo gale, sakykim taip. Bet vien tai, kad kažkur yra tai parašyta, nepasidaro, reiškia, tai per tam tikrą praktiką bendravimą net ir specialistų lygmenį su kultūros ministerijos, su kitų institucijų kolegomis pasidaro. Suprasti, taryba kaip institucija, valstybės institucija, vienas svarbiausių valstybės institucijų kultūros srityje ir tada jau su visom iš to išplaukiančiom pasiekmėm, nes tai yra ir vėlgi atsakomybė, bet tai yra ir tam tikras strategavimas, net jeigu ir mūsų laikais lėšos buvo iš esmės fiksuotos, kurias taryba gaudavo administruoti, ar ne, nes tuo metu dar veikia kultūros rėmimo fondo įstatymas, bet vis tiek kokios programos bus ir taip toliau ir panašiai, ir tada tas, kaip vyksta pokalbis, kas inicijuoja pokalbį dėl tarybos kaip institucijos veiklos. Ir mano supratimu, kad tikrai tas tikrai buvo pavykę, kad čia vėlgi aš tik pasikartosiu, man atrodo, tuometinė tarybos pirmininkė Daina Urbanavičienė čia buvo esminis žmogus, kad reiškia mes būtumėm, arba taryba būtų ta institucija, arba tas žaidėjas, kuris inicijuoja pokalbį apie tarybą. Turiu minėti tarp instituciniai plotmiai. Žinoma, ten visokių situacijų buvo ir Seimo yra pareiga ir vienas iš veiklos sričių, reiškia, užsimti parlamentinę kontrolę ir taip toliau, tai viskas tas yra gerai, bet kasdieniai veikloje, ypatingai santykėje su kultūros ministerija, man atrodo, išsiaiškinti, išsigryninti tas funkcijas pasikeitusioje aplinkoje buvo svarbu ir, man atrodo, dabar taip pat yra svarbu, kadangi dabar vėlgi tų lėšos nėra fiksuotos. Ir nors apie jas čia kalbėti turbūt nėra daug tikslo šitam formate mūsų, bet kaip mes kaip visuomenė arba kaip mes kaip institucijos prieiname prie tos skaičius, kuris yra skiriamas galų gale tarybai administruoti, tai reiškia ir kultūros bendruomeniai prieiti prie jų, kad galėtų savo veiklas įgyventi. Čia yra svarbus aspektas. Taip, Mindaugai, čia jūsų yra tie didieji ir nematomieji darbai, kurių mes ekspertai ir gal ir neypatingai ir apčiuopdavom, nes mūsų uždavinys buvo konkretesnis. Dėl to ir mano atsiliepimas į jūsų klausimą, kurioje vietoje dar galima, tai yra, ką vertėtų keisti, jisai yra šiek tiek amorfiškas atsakymas, nes vėlgi susijęs su mano paties būsenos pasikeitimu. Nes kai dirbau tą intensyvųjį ekspertavimą, buvo viena pozicija, kuri mus ir mane, ir mano kolegos labai erzino ir mums atrodė, kad tai turi būti absoliučiai ir nedelsiant taisytinas dalykas. Nes tas blogumas, jis leisdavo manipuliuoti sprendimais. Aš kalbu apie dar iš senesniųjų laikų kultūros rėmimo fondo ir dar pačių pirmųjų atsiradusi vizualaus meno lauką, dabar aš kalbėsiu apie tai, kas man artima yra, vizualaus meno skirstimą į šakas, kurios yra tokios sunkiai apibūdinamas. Tai yra, buvo dailė, buvo tarpdisciplininis menas ir buvo dar kelios, kurios iš tikrųjų yra tas pats vizualusis menas. Ir kurioje vietoje atsiranda tas manipuliacinis elementas. Tai yra, jeigu ekspertų grupė mato projektą, kuris, sakysim, formaliai kaip ir atitinka visus kriterijus, bet
vėlgi žiūrint per visą grupę, jis kaip ir nėra remtinas, bet sviruoja tarp tokioje pusiau pakabintoje būsenoje. Ir štai tuomet atsiranda tas variantas, kad galima teikti, kad tai yra ne tarpdisciplininis projektas, o į dailę. Ir jis yra kaip ir iš viso nebesvarstomas. Tai yra paraiškų teikėjai padarė darbą bet tas darbas grupės neįtikina ir jie sprendimą nedaro, o tiesiog jį perkelia kitiems ir to sprendimo galiausiai ir nebeįvyksta. Ir mes norėjome, kad, aš vėlgi kalbu apie ekspertus, kad tos rytis būtų panaikintos, viską suvedant į vizualųjo meno lauką, kad ta konkurencija būtų tarp projektų, o ne tarp žanrų. Tai yra, kad nebūtų, sakysim, aiški suma skirta vien tik tai fotografijai, nors galbūt ten yra tik vienas geras projektas, bet jis vis tiek gauna kažkokią tai kvotą. Ir kaip tik, kai įvyko tas pasikeitimas ir šakos buvo suburtos į vieną vizualiuosius menus, mano ekspertavimas kaip ir baigėsi. Aš įtariu, kad tai ir yra vienas iš didesniųjų dabartinės tarybos iššūkių, kaip štai tokį didelį lauką suvaldyti, nes tada atsiranda ir didesnė imtis pačių paraiškų, kaip valdyti ekspertavimo grupės, kaip jas dėlioti, kad neprasprūstų ir vėl neatsirastų kitokio manipuliavimo galimybės. Tai aš įsivaizduoju, kad turbūt tai yra didžiausias iššūkis ir turbūt pareikalausiantis kažkokių pasikeitimų, bet kokie jie yra tie iššūkiai ir tie galimi pasikeitimai, aš šią akimirką nežinau. Na, tas pokytis įvyko ir dar kol kas sunku pasakyti, ką tai davė, bet iš ekspertų pusės tai tikrai atrodo, kiek esame kalbėję, kad jiems atrodo, kad pasiteisino. Nėra lengva ir tikrai yra nuolat, pavyzdžiui, iš literatūros ekspertų girdisi, kad tai tu turi išmanyti labai labai daug dalykų, ten niekas nesikonsolidavo, bet vis dar ateina, kur yra skirtingi ten vaikų literatūra, vertimai, grožinė literatūra, renginiai kokie nors. Vis dar yra tas klausimas. Ir negi literatūros ekspertai nori daryti atvirkščią žingsnį, tai yra skaidyti literatūros sritį į mažesnės, ar ne? Ne, man atrodo, kad nėra, bet klausimas visada atsiranda, kai tu ateini, tarkim, esi, nežinau, tam tikro laikotarpio ekspertas, o tu visai nedirbi su vaikų literatūra. Taip. Ką daryti? Lygiai taip pat, pavyzdžiui, tu esi su fotografija daugiau rašai straipsnius ir tyrinėji, arba užsiėmė kaip tik tą veiklą anksčiau užsiėmė, o štai čia atvertini tarp disciplininį meną. Ir tada tas klausimas visada išlieka. Bet Taip. Tas pokytis atrodo, kad jis kol kas sėkmingas, bet dar truputį reikia palaukti, kol pamatysim, kada tai tikrai įvyks ir kokius rezultatus tai duos. Ir kadangi čia pradėjom apie tos ekspertus ir jūs, Mindaugai, irgi kalbėjote apie tarybą kaip demokratizacijos principą, apie bendruomenę įgalinantį principą, tai man įdomu, pavyzdžiui, kaip jums atrodo, tai kas svarbu būnant ekspertu? Galbūt aš šiek tiek pasikartosiu, bet ir negalbūt, o tiesiog akivaizdžiai einu į pasikartojimo trasą, nes nuo pat pirmųjų posėdžių ir man, ir kitiems mano kolegoms, arba ne visiems, bet kai kuriems atrodė, kad eksperto išvada, tai yra tai, kas vyksta aptarimo metu, netekstiniu pavydalu, tai tas aptarimas gali vykti ir netiksliai formuluojant, nes būdami visi daugiau ar mažiau iš vieno lauko, mes galime suprasti ir kalbėti tik ištiktukais ir vis tiek suprasim, koks yra turinys. Bet ištiktukų pateikti ištiktukais atsakymą paraiškos teikėjui be abejo negalima ir tiesiog tai turėtų būti draudžiama. Ir mokėjimas ekspertų ir kuris tas mokėjimas ir įvyko per tuos 10 metų ir ne tik per 10 metų, bet jau, sakysim, mūsų kadencijų viduryje, mokėjimas ir net ir noras paaiškinti savo sprendimus ir paaiškinti maksimaliai objektyviai. Tai yra remiantis ir formaliaisiais kriterijais, ir remiantis subjektyviaisiais kriterijais ir įvedant ir
nenoriu sakyti edukacinį, bet tokį patarimų lauką. Ir kai tas pradėjo jau dėliotis, ir aš pats tai matydavau ir per posėdžius, ir kai atsirado suvokimas nenoriai, nes tai yra vis tiek papildomas darbas, kad jeigu reikia išspręsti vieną ar kitą paraiškos problemą, vieno arba kito teikėjo, verta susitikti dar kartą, kad išsigryninti jau visą tą visos grupės požiūrį. Ir tai, kad ekspertai supranta, tai pradėjo tai daryti, manau, kad tai yra didžiulis dalykas. Aišku, iš kitos pusės žiūrint, o ta kita pusė tai yra, sakysim, vakarietiškesnioji patirtis, kur kultūros tarybos yra seniau dirba, sakysim, skandinavų arba dar kažko. Aišku, norėtųsi, kad tas ekspertavimas būtų dar gilesnis, bet tai yra šią sekundę turbūt tai yra šią akimirką per didelė prabanga, kad, sakysim, ekspertas ne tik tai turi galimybę, bet ir prievolę vieną paraišką nagrinėti 2 savaites. Aš jau utriruoju. To negalim padaryti, nes ir tų ekspertų reikėtų labai daug ir administravimo mokestis tada būtų turbūt jau perteklinis. Bet kad mūsiškiai ekspertai jau priartėja prie, sakysim, noro, kad tai reikia daryti, tai yra jau akivaizdu. Aš sakyčiau, kad be, reiškia, tokių, vadinkim, bazinių dalykų ir elementų, kaip ten skaidrumas, kompetencija ir taip toliau ir panašiai, man atrodo labai svarbus dalykas ekspertams yra tinkamai arba adekvačiai suprasti savo vietą bendroj sprendimo priėmimo sistemai. Ir ką aš turiu minį, žinome, kad taryboje, reiškia, yra ta tokia kelių etapų vertinimas ir sprendimo priėmimas, individualus vertinimas, tuomet ekspertų darbo grupės posėdis, ten yra sprendimas priimamas, tiksliau rekomendacija ar ne tarybai, ir tada jau tarybos posėdis, kur tie galutiniai sprendimai yra priimami. Jeigu kažkuriuojame etape kažkuri iš dalių pradeda interpretuoti savo vaidmenį kažkaip kitaip, visa ta grandinė šiek tiek susvyruoja. O kadangi ekspertai yra didžiausi turbūt savo sričių profesionalai Lietuvoje, jeigu ten pasižiūrėsi, reiškia, tos viešus sąrašus, tai ten yra topai, ar ne, Lietuvos kultūros ir meno bendruomenės, ar ne, tai natūralu, kad jie kažką papildomo nori pasakyti, ar tai ta tarybos administracija, ar tai pačia tarybai, dalis galbūt buvo ir tarybos nariais, ir taip toliau ir panašiai, tai ten tų santykių dinamikų yra įvairiausių. Bet jeigu, pavyzdžiui, ekspertai pradeda galvoti apie kažkokias, nežinau, tendencijas, sričių kvotas, kokias nors ir taip toliau ir panašiai, kitaip tariant, tas, kas išeina iš esmės iš jų tokio grubaus darbo aprašymo, tada visa sistema šiek tiek liūna. Nes man atrodo, tas supratimas, kad tu esi ekspertas ir kad virš tavęs, tokiam, sakykime taip, sprendimų proceso, reiškia, grandinėje dar yra pati taryba, kuri sprendimą priima, man atrodo, čia yra tikrai labai svarbus. O tuomet gal su to būtų ir susijęs kitas klausimas, kad tai kodėl kultūros bendruomenė, kultūros ir meno bendruomenė bejoja vis dar ekspertų veikla, vis dar pasitaiko kaip ir po kiekvieno konkurso rezultatų viešų, ypač, nežinau, ir Facebook'e, ir kažkur kitur priklauso tikrai nuo pačios situacijos komentarų apie tai, kad yra nepasitikima, kad yra nekompetentingi, kad, nežinau, neišmano, kad neįvertino, kaip jums atrodo, ko trūksta, kad visgi kultūros ir meno bendruomenė labiau imtų pasitikėti tuo sprendimu, kuris priimtas. Aš kelis aspektus čia pasakyčiau. Pirmas dalykas yra mano vertinimu, vėlgi čia šiek tiek retrospektyviai žiūrint ir gal, kadangi jis yra toks subjektyvus, gal aš neteisus, bet tie atsiliepimai vieši ar nevieši atsiliepimai, jų ir turinys, ir forma, ir net ir apimtis, man atrodo, yra tikrai mažesnė nei tam buvo kokiais 18-17 metais. Kaip tariant, pasitikėjimas tam tikras vis tiek yra užaugęs. Natūralu, kad kai kalbam apie labai jautrus dalykus, tai meninius sumanymus, į kuriuos žmonės tikrai deda daug darbo, pastangų ir taip toliau ir panašiai, kai yra neįvertinama, ir čia net nekalbama turbūt apie pinigus, o jeigu yra apie pinigus, tada iš vis, natūralu, kad žmonėms yra, nebūtinai, kad sunku priimti tą neigiamą sprendimą, bet visą laiką yra visiškai natūralu ieškoti kažkokių, nežinau, antraeilių dalykų, kas tai galėjo nulemti. Tai čia vėlgi tas lūkesčių valdymas, man atrodo, yra svarbus.
Antras aspektas, vėlgi su lūkesčių valdymu susijusias, kaip mes ir iš kokiose, reiškiasi, vadinkim, iš kokių programų arba iš kokių pareiškėjų ta kritika ateina. Ir jeigu mes pradėsim skaidyti, pavyzdžiui, ar tai regioninių aspektų, arba ten sritimis ir taip toliau, pradėsime žiūrėti irgi, kad tam tikra kritika tarybai, sakykime taip, koncentruojasi tam tikrose arba srityse, arba vėlgi pagal tam tikrą aspektą. Tai kaip taryba savo konkursus susiformuluoja, ar tai, kad, pavyzdžiui, tolygios kultūrinės raidos modelis, kuris veikia ten 18 metų ir jisai veikia atskiras, reiškia toksai, kaip ten yra 100, dabar aš nežinau, bet turbūt mažiau, bet kai pradėjo, ten buvo apie 120 narių ir taip toliau panašiai, visas mechanizmas ir taip toliau panašiai, bet ten yra ten buvo 3,3 milijonų eurų, tai reiškia ten 14% nuo viso tarybos biudžeto. Nors komunikacija vieša, tokia, čia atsisuksim į regionus ir taip toliau ir panašiai, o galų gale, nors ir ten iš esmės regionams finansavimas tarp 17-18 metų turbūt padvigubėjo, bet 19 metais tas padvigubėjimas jau, taip sakant, nebesijaučia. Tai ar tu toliau tęsi tą, reiškia, bendravimą su bendruomenė ir bandai kalbėtis, ką tai reiškia tolygios kultūrinės raidos modelis, ar tu tiesiog palieki tokiai gal savygai ir taip toliau, ar kitas rytis paėmus, čia nebūtinai tolygia kultūrinė raida, visą laiką žinome, kad, pavyzdžiui, muzikos rytyje yra tikrai tokia įtempta situacija, ar ne, čia tiesiog dėl to, kad mes turime labai daug ilgai ir kokybiškai veikiančių organizacijų ir asmenų. Tai vat, tas reiškia, man atrodo, mes kaip pradėtumėm žiūrėtis, kur koncentruojasi, tada ir šiek tiek tos priežastis aiškiau atsivertų. Pradėt kalbėti apie regionus ir Ernestai, jūs pokalbio pradžioje minėjot, kad paminėsit visgi, kuo skiriasi darbo spaudos rėmimo fonde būnant ekspertų ir kuo skiriasi nuo to, kai buvo tarybos ekspertų ir regioninės kultūros tarybos ekspertų. Tai mano klausimas būtų toks apskritai, kaip skiriasi tas ekspertinis darbas tose skirtingose fonduose arba tarybose? Jeigu sudėlioti viską į patirtis, tai turbūt apie spaudos rėmimo fondą galbūt ir jau būtų netikslinga kalbėti, nes manau, kad aš pats jau beveik 10 metų ten nesu kojas įkėlęs ir galbūt ten viskas šiek tiek pasikeitė. Nes labiau aš atsiprašau, kad nuo kitų metų medijų rėmimo fondas. Ir pasikeisi ir visa kita. O štai kalbant apie patirtis būnant ekspertų kultūros taryboje, kaip čia, didžiojoje. Nacionalinė vadina įprastai. Nacionalinė. Ir darbas regioniniai tarybai, jis jau yra visiškai skirtingas ir šiek tiek netgi trikdantis. Nes kai esi ekspertas, tai dažniausiai viskas yra aišku. Tai yra argumentacinis formulavimas, ieškojimas bendrybių kartu su kitais grupės nariais, konsoliduotų komentarų teikimas. Tai yra labai aiškus darbas. Ir kai aš laimėjau konkursą į regioninę tarybą, į Klaipėdos tarybą, tiesiog vertėtų priminti, kad regioninės tarybas sudaro žmonės, kurias paskiria iš to regiono tam tikras skaičius ir yra 2, kurie dalyvauna konkurse ir yra tokie kaip ir išoriniai stebėtojai. Ir kai mane išrinko Klaipėdos kultūros tarybos, regioninės tarybos pirmininku, aš galvojau, kad tas darbas bus toks pat kaip ir nacionalinės tarybos ekspertų grupėse, kur aš esu buvęs ir eilinių narių, ir grupės pirmininkų, ir įsivaizdavau, kad tai maždaug tas pats bus ir regioniniai tarybai. Ir štai šioje vietoje aš ir suklydau, nes pats ekspertavimas, jis turi kitokių akcentų, nes specialistai, kurie dirba, jau paskirtieji specialistai tarybos, regioninės tarybos nariai, jų žinojimas yra ir gilesnis konteksto, ir universalesnis, ir plus tas konteksto žinojimas pats savaime yra toks
jų geriau matomas. Čia galėčiau panaudoti kaip metaforą, kai esi vieno miesto gyventojas, tu matai, net ir nematydamas, kur eina gatvės, tu žinai, kas yra. Kad ten yra gražu, ten negražu, ten yra. O kultūros taryboje, jeigu esi turistas, kaip aš, kaip laimės, tu jau nebematai tų kelių. Ir būnant pirmininku, vis atsiranda noras, sakysim, panaudoti kažkokį tai bendrąjį spaudimą, kaip turisto. Ir turisto ir taryboje, ir turisto tame regione. Aš sakau, aš žinau, kad buvau ir ten, ir aš kaip ir išmanau, nes aš tikrai taip vis galvodavau, kad išmanau Klaipėdos regioną, bet visuomet atsirasdavo visai kitokie svertai ir tada tas bendrumo ieškojimas, jis yra lygiai taip pat įdomus ir lygiai taip pat vaizdinis, bet visiškai kitoks. Antras dalykas yra, kad man atrodo, kad regioninės tarybos pirmininku turėtų būti to regiono žmonės, nes čia tiesiog man buvo pačiam incidentas, kai buvo nuspręsta, kad kiekviena regioninė taryba padarys savo konferenciją ir aš iš viso nieko negalėjau padaryti, nes jie Klaipėdos apskrityje, aš Vilniuje, kaip visą tai daroma, nežinau ir jau pradėjau kol kas tik mintise inicijuoti, kad turbūt štai tie turistai laimėję konkursus neturėtų būti pirmininkais, nes vis tik tai tas kontekstas yra labai svarbus. Čia gal grįžtant prie ankstesnių jūsų klausimų, reiškia, dėl žvilgsnio iš šono į tarybą. Tai iš tikrųjų šitas momentas, kai dabartinė kultūros taryba pakeitė šiek tiek regioninių kultūros tarybų sudarimo principą, man jau žvelgiantys sistemiškai, taip pat bandant suprasti, kokios argumentacijos, kokie motyvai ir taip toliau, aš galiu pasakyti, kad taip su tokia rezervacija aš vis dar žiūriu į šitą sprendimą ir labai įdomu, kaip po kelių gal turbūt kadencijų reiškės, prasisuks šiek tiek tam tikri rezultatai, nes mano supratimu, regioninės kultūros tarybos tikrai turi būti labai labai arti bendruomenių. Ir vėlgi ten skirtingi konkursai, skirtingi aplikantai, kurie gali aplikuoti skirtingus konkursus, viskas turėtų turėti arba turi savo logiką, kodėl, reiškia, vienur visi gali teikti, kitur ne visi gali teikti, kodėl bendrieji laisvėjai sričių konkursai kaip ir atviri visiems, bet, pavyzdžiui, tam tikros programos galbūt ne ir taip toliau ir panašiai. Ir tada prasideda bendruomeniai tokia, sakykime taip, vėlgi, ne tai, kad nepasitikėjimas, bet matymas, kad galbūt pati taryba nebūtinai iki galo jais pačiais pasitikė. Tokia bendra, reiškia, formuluotę naudoju, vis dar yra ir bus įdomu stebėti, kaip šitas procesas vyks, nes turime tikrai suprasti, kad ir pačios kultūros tarybos, reiškia, bendruosiuose finansuose, aš dabar vėlgi atsiprašau, nesu pasitikrinęs, bet tikrai turbūt kokie ten 60% lėšų turėtų likti Vilniuje, kas vėlgi yra natūralu, mes turim čia koncentraciją ir taip toliau ir panašiai, bet tas kalbėjimas, kad viskas yra apie Vilnių, jis yra ir toks iš vienos pusės inertiškas, bet iš kitos pusės jis turi šiek tiek tos tiesos ir tada papildomo žingsnio, kad kultūros prieinamumas bendraja prasme regionuose, tas tolygumas būtų padengtas, to papildomų žingsnių reikia žengti. Ir man atrodo, kad tas Ernestas, manau, nesupyks. Ernesto įsileidimas, reiškia, į Klaipėdą, čia žinoma ne apie Ernestą kalbant, bet bendraja prasme man pasirodė įdomus ir tikrai įdomu stebėti, kaip bendruomenės prisitaikys. Matysim, kai baigsis šitą regioninės kultūros tarybos kadenciją, kaip visgi sekas ir kokie tie rezultatai. O čia užbėgant už akių apie tos, kur ten regionuose ir neregionuose, bet dar apie tai daugiau kalbėsim, nes dabar jau čia paanonsuosiu, dar kol kas apie tai nepasakam, kad gruodžio 1 dieną tikimės pristatyti savivaldybės kultūros indeksą 2022, tai reiškia bus atnaujintas. Tai galėsim pamatyti, kaip visgi yra, nes bent jau 2021, tai pirmavo Neringa ir Zarasai, tai sakyčiau, netikėta, kad visai ne apie Vilnių visą kalbą ir kad dėja Vilniuje kaip tik su tais finansais visai kitas aspektas buvo. Bet būtent aš galiu pasakyti, kad savivaldybių kultūros indeksas ir atidengia tą, kad iš esmės kultūros taryba arba, reiškia, kultūros ministerija per savo nacionalinės įstaigas didžiąją dalimi padengia bendruomenių, ne tą turimą poreikį, bet
tas, reiškia, tą finansavimą, ar ne? Žinoma, jo galėtų būti daugiau, bet ir tada savivaldybei paradoksaliai nebetenka arba nebereikia tiek daug, arba gali jiems taip atrodyti, kad nebereikia tiek daug papildomai skirti, kiek procentaliai, sakykime taip, ar proporciškai galėtų skirti kitos savivaldybės ir dėl to visos didžiųjų miestų savivaldybės ten yra indekso pačioje būtent to subindekso, ar ne? Nu, ne pačioje, bet tarkim, bet apie tai tikrai galėsim pakalbėti dar kartą gruodžio 1 dieną Kaune, dar apie tai tikrai paskelbsim viešai, nes ruošiam visą informaciją. Tai bus atskiras pokalbis ir atskira diskusija, nes labai įdomu pamatyti, kaip apskritai ką ir kokie miestų ir apskričių savivaldybės turėtų daryti, kaip kreipti dėmesį į kultūros lauko ir kiek vienos investuoja, pavyzdžiui, kaip kad Zarasai ir koks iš to rezultatas, o kitos greičiausiai ne ir tada kurioje vietoje jos atsiduria. Bet jau pačiai pabaigai, nes jau tikrai nemažai dalykų aptarėm, man įdomu grįžti į pačią pradžią apie tai, ką šiandien ir pradėjom, apie kultūros tarybą ir apie jūsų buvimą joje, tose skirtingose barikadų pusėse ir kiek jums atrodo, vat, iš savo visos patirties kultūros taryboje bebūnant, kiek patirtis ekspertuojant ar dirbant kultūros tarybai praplečia apskritai jūsų pačių suvokimą apie kultūros lauką, apie tai, koks jis yra Lietuvoje, koks jis galbūt galėtų būti. Tai vienareikšmiškai, tu matai ne tik tais, reiškia, tą tokį projektų, sakykime, taip lygmenį, bet dirbant administracijoje, natūralu, tu darbuojies ir su institucijom, tu pradedi suprasti institucijų darbo logiką, Seimas, vyriausybė, Kultūros ministerija, kitos institucijos, nacionalinės įstaigos turi vėl savo veikimo logiką ir vietą sistemų ir taip toliau ir panašiai. Tai nėra suprantama tu viską tą aišku gali išskaityti kažkokiuose teisės aktuose, bet tokios nuojatos reikia, norint darbuotis šitoje srityje. Tai žinoma, dabar darbuojantis prezidento komandoje natūralu, tas matymas kultūros bendruomenės jisai labai praverčia. Aišku, dabar tos temos galbūt yra platesnės, nes taryba visą laiką kalba apie tos, kiek ten dabar, 7%, 6% nuo kultūros biudžeto, ar ne? Bet tam tikrai ritmo atsikartojimai yra iš esmės turbūt visose srityse. Reikia suprasti, kokios asociacijos, kokios bendruomenės yra aktyvios, kokios yra pasyvios, kodėl jos yra aktyvios, pasyvios ir taip toliau ir panašiai. Na, o maniškė patirtis yra netgi pasakyčiau, nesudėtinga ir tiesmuka, ypač dabar, kai pradėjau dirbti su Klaipėdos regioniniai taryboje, tai yra ir skaitydamas paraiškas ir besiginčydamas apie jas su savo kolegomis, aš tiesiog gaunu tiesioginę paskatą dar labiau domėtis, kas vyksta šiuo atveju Klaipėdos regione, nes aš jau matau ir tuos dalykus, kurie ir neremiami, ir kurie galbūt ir galėtų būti remiami, ir matau visą lauką, kas vyksta ir ko sakysim, žmonės, kurie yra iš tų rajonų jau taryboje, kaip jie norėtų pakeisti, nes tokių norų yra nepaprastai įvairių, apie kuriuos aš net ir pagalvoti negalėjau. Bet iš principo galima suredukuoti visą tai, kad tas smalsumas, kuris be abejo yra natūralus, jis tiesiog gauna tiek daug papildomų degalų, kad jau nebeužtenka laiko norint pamatyti viską. Ir tai yra tik tai Klaipėdoje. Jeigu aš įsivaizduočiau, jeigu aš kokiu nors būdu dirbčiau visose regioninėse tarybose, tai tas kultūros turinio kiekis būtų absoliučiai nepriepiamas. Ir štai šioje vietoje aš visuomet atsiranda apgailestavimas. Tai yra, net jis nėra piktas, bet kiek yra visko daug ir kiek mes mažai visko pamatom. Taip, tai aš tikrai prisidėsiu, nes vis laik mes turime savo kažkokius interesus ten, reiškia, ar kas mums patinka, viena ar kitas rytis daugiau ten į vienas kitas ten parodas ar koncertus pavaikšti, bet kai tu dirbi, pavyzdžiui, taryboje ir tu visą laiką prisimenu, suregistruoji paraškas, ten pasižiūriu, reiškia, visas rytis vis tiek ten šiek tiek kažkokias analizės darais ir taip toliau. Tada žiūri ekspertų visų, reiškia, grupių suformuotus sąrašus, stebi tarybos posėdį. Visi šitie elementai iš tikrųjų tikrai prisideda prie to, kad tu pamatai iš tikrųjų, kiek daug Lietuvoje yra visko gero, kokybiško kūriama ir kad mums, kaip visuomenė ir kaip valstybė, čia reikia dar tik dėti kuo daugiau pastangų, kad sudarytas sąlygas šitams plėstis.
dalykams. Ačiū Mindaugai, labai graži pabaiga šiandien mūsų laidos. Ačiū labai už jūsų patirtis, už jūsų pasidalinimus, už jūsų matymą Lietuvos kultūros tarybos ir darbo joje ir buvimą tiek viduje, tiek išorėje. Ačiū visiems, kurie mūsų klausėsi. Šiandien su jumis buvo Lietuvos kultūros tarybos tinklalaidė Kultūros ritmas. Jeigu turit mums klausimų ar temų, kuriomis norite pasikalbėti, rašykit mums. Ačiū ir iki kitų susitikimų.